Štai, tarp šimtų laukiančiųjų mergaitiška Hario Poterio versija. Rick the Emperor! Sveiki, aš esu Brigita Kaniauskaitė, man yra 18 metų, esu iš Kauno ir esu moksleivė. Ir dvi priežastys, kodėl ji čia? Pats pirmas šou, kurį aš prisimenu, kad rodė per televiziją, buvo Lietuvos talentai. Ir jis man labai įstrigo. Ir nuo tada Brigita tiksliai žinojo, kad būtinai subrandins savyje drąsos būtent šiam projektui. Aš noriu išbandyti savo jėgas. Ir dar šis tas. Mano mama susirgo Alzheimeriu, kai man buvo 11 metų. Net sirgdama jau. Aš atsimenu, kad jinai vis tiek atsisėsdavo ir klausydavo manęs dainuojant. Man rodos, kad vienas iš tų pagrindinių dalykų, kad dainuojant, yra tam, kad išlaikyt mamos prisiminimą savyje. Aš ir dainuosiu mamai. Sveiki. Sveiki. Labas vakaras. Labas vakaras. Kuo jūs vardu? Aš vardu Brigita. Kiek jums metų? Man yra 18. Tavo talentas yra... Dainuoti. Tai mes ir laukiam tavo dainos. Dėkui. Kodėl nuskambėjo 3X-ai? Ne per daug stipriai. Tu esi visiškai teisi. Tai yra labai didelė daina. Tenais labai daug jėgos ir energijos. Ir tavo labai švelnus dainavimas tiesiog nesutapo su pačios dainos. Nes čiagi šaukia, kad kas nors, čia yra šauksmas. Tai aš manau, kad jeigu tu būtum atidarius triubas ir nupūtus Mariui nuo veido akinius, būtų ir perukas gerai priklijuotas, okay, akiniai, ne. Mes tikrai būtume elgęsi kitai, bet šį kartą yra supratau, kaip ir. Supratau, aš jau iki to jau stiprumo, bet nespėjau parodyti, ką sugebėjau, tai ką padarysiu. Mūsų verdiktas yra? Ne. Atleisk, ne. Ne. Supratau, dėkui labai. Ačiū labai. Ačiū labai.